Kęstučio tam du, keturi, čia užeiti gali ir tu. Jei šaibas vartai, daug bobų žinai, užeik. Žinau, kad gali, surasim kelią, nors bus sparnų, tai tik ten tavęs rysim. Rankas iškelsim, mes nerealiai. Nėra eilinis politikų triukas, mūsų niekas neprašė kurti šių dainų. Mes nenorėjome kažko įžeisti, kažkam įtikti ar kam nors pakenkti. Tiesiog tai buvo natūrali mūsų reakcija į susiklošusią situaciją mūsų tėvynėje. Padarėme tai nuoširdžiai ir tikimės, kad jūs suprasite mūsų teisingai. Mūsų dainose naudojami necenzūriniai žodžiai, todėl esant nepilnamečiams rekomenduojame neklausyti.